Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė, Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Akivaizduoja nuotaikos įspūdingos ir pakilios, ne? Ar suvokiat, ką padarėt, ką? Nu, širdžiai, nežinau. Taip, ne kiekvieną dieną nugali Amerikos rinktinę. Bet tuo pačiu, man asmeniškai gal netgi daugiau džiaugsmo teikia pergalę prieš Graikiją, kuomet užsitikrome vietą kitame etape. O dabar jo, laimėjome grupę, bet tuo pačiu tai nėra medalis ar dar kažkas, dar pačios pagrindinės rungtynės poryt. Tai sakau, ta pergalė smagu, simbolinė, bet viskas prieš akį. Jeigu būtų kas nors prieš čempionatą pasakė, kad startuosi 5-0, dabar esat dvi komandos nugalėtos kartu su Vokietija ir bražant tas prakėtus visus medžius, ane, su ko susitiksit antrame etape, ką būtų pasakęs tam žmogui, kuris būtų pasakęs startuosi 5-0? Man, negaliu šitą sakyti, dar kitą sugalvoti. Nuoširdžiai. Kad išsiblaivytų, nenorėjau sakyti, bet netinka liūdą. Ne, nu nieko, ką būčiau pasakęs, kad būkim bėdini, bet teisingi, būkim realistai, nes aš esu toks gan gyvenime realistas, kad tai nelabai įmanoma. Bet vėlgi, sakau, galim gražiai kalbėti, ką mes jau nuveikėm, bet nieko nenuveikėm. Tas planas minimum įvykdytas, jo galim labai pasidžiaugti, ypatingai, kai visi nurašinėjamus. Bet turime eiti toliau ir aš labai tikiuosi, kad toliau mus visi nurašinės, nes tai mus tik motyvuoja. Pasiekė komanda, kaip vaizdo, ne tas nurašinėjimas, tos kalbos, nes kas kartu užsiminė apie tai? Aš manau, kad daugelis mūsų čempionato metu mažai lenda į visus podcastus ar dar kažką, bet normalu, kad nesi izoliuotas nuo žmonių, kad bendrauji ir kad tos naujienas nueina ir galų gale ir patys mes jautėme, kad nesame mes šią patys stipriausiai važiuodami į čempionatą ir tikrai nesame. Tiesiog sakau, visą komandą susimentavus, pažiūrėkit, lemba, kad taip, kas be išeitų, visi gerai žaistų, nu, čia yra įspūdinga. Va čia yra mano mūsų didžiausia stiprybė, kurią tikiuosi ir išlaikysime. Atrodo, kad šis tokios rungtynės lyg ir lemiančios tą vietą, turnyrinį lentelį antrame etape, bet tas pasimėgavimas, tas laisvumas buvo nuo pat pirmųjų minučių ir matėm net virš 50 taškų per pirmą pusę plus 17. Gali papasakoti apie tą atsinešimą ir rungtynės ir kokią nuotaiką ėjot, kad jau esat tiesiog lygę su tokio ketvirtfinalio etapo? Ėjom laisvi. Jo, tai pančiai daug kito etapo nusimesti, tai daug paprašiau žaisti. Ir rūbiniai, kad tu treneris susikalbėjom, kad nebandom daryti, ko nemokam, nebandom kažkas čia prieš kažką pasirodyti. Einam, kaip kai metukai, ariam, dirbam savo tą darbą, žaidžiam kaip komandą, kiek galima pasimėgojam, nes ne kiekvieną dieną būna tokio lygio varžovas. Manau, tas pavyko su kaupu. Akivaizdu, kad plus 17 prieš jam nieko nereiškia po dviejų kelinių. Kokia buvo ta kalba rūbiniai, nuo ko turit pradėti? Matėme jų rungtynės, kuomet jie ten per porą minučių gali įmesti tų 15 taškų prieš mus, ką irgi šiek tiek padarė, bet protingai, sakyčiau, sužaidėm šaltai, sumetėme baudų metimus svarbius, prieš spaudimą galbūt šiek tiek užsikirtom, bet irgi ganėtinai neblogai viskas įsisprendė. Bandė jie grįžti ne vieną kartą ir buvo priartėję pakankamai pavojingai. Pačiam irgi teko mes baudas tas paskutinė minutė. Kada pajuto, kad jau uždarė šitą mačą? Realiai jau pačioje pabaigoje, nes tie 4-6 taškai jie yra labai slidus. Pavyzdžiui, būtų kur su baudama ant 3 taškai metimo būtų įmetęs, prekas su bauda būtų likę 3 taškai. Tada jau visai kitaip žaidė. Tai sakau, kokia jau nuidėjo sirena, tada jau supratom. Visio, laimėjom. Atrodo, kad jau prieš pat rungtynės buvo tokia pozicija, kur galėjot žiūrėti varžovą, ne? Kiek turėtos informacijos, kiek valdėt ir kiek iš jis buvo pamąstymų kažkokių, kas būtų geriau? Negali rinktis varžovą. Aš manau, kad visa čempionato istorija yra parodžius. Kai renkėsi varžovą, dažniausiai nusvyli. Taip žiūrint, teoriškai galbūt dalai būtų parankesni, bet niekada nežinai irgi. Tiesiog sakau, ačiū Dievui, kad mes esame jo komandoje, kuri nežaidėm jokių tokių žaidimų, ką pernai puikiai parodė ir prancūzai, kurie galėjo irgi tada pradėmėti rungtynės ir būtų su lengvesniais varžovais. Bet ne, ėjo sunkesnių kelių ir tapo vicečempionas. Taip, kad viliuosi, kad karma yra ir jinai mums kitame etape atsidėkos. Kaip skamba kista Kazys Maksytis prieš Steve'ą Kerą, prie dukartinį čempioną ir Kaziuką pergalę? Nu, panašiai kaip ir Vaidas Kariniauskas M basket prieš Edvardsą. Čia įspūdinga, aš tavarsi tikrai nuoširdžiai prasidėjo rungtynės. Sėdžiu ant suolo ir taip žiūriu į mūsų trenerio
štabą, žiūriu, kas jis vaikšto, tenais keras, visi kiti čempionai tenais NBA, nu, tiesiog įspūdinga ir man nereali pergalė, norėtųsi jie labiau pasidžiaugti, bet dėja negalim, nes dar nieko neiškovojam, bet sirgaliai jūs atšveskit. Pasiminė apie Mažeikį basket komandą, iš vis, ar tarpusai palyginant prieš ką stovėte, ne? Kartais jokiais truputuką būna normalu, nes esam, manau, su humoru labai draugaujantį komandą, tai taip pašėpė vienas kitą tikrai. Matėm tą Karniausią didžiulį pasikeimą ir Liežuviuką Rimsą, yeah. Jų pilna memų ir ten deda į all time top 5 Karniauską. Kaip pačiam atrodo tas vaizdelis ir ar ne per daug išsišokeliškai? Per daug. Man labai faina, kad nedavė techninės, nes už tokius dalykus dažniausiai savo technikas pakenktų komandai. Aš turbūt taip nedaryčiau, bet nu ką, Karinė padarė, prasmuko, dar jeigu yra pilna memų, tai va dar išpopuliarės. Nu. Kaip svarbu, ten teko pabendrauti su Amerikos, ne? Aš nesada, ką į ją komentu, komentinėje, kokią trekstį. Panašus klausimai, bet nieko ypatingo, panašus klausimai. C-Bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.